yra savanorių kažkurį spręsti. Ai, žinau, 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 teisingai. Nėra čia ko su savanoriais. Reikia reguliariai armiją kviesti. Jo, nes čia tu etatinė užvers Nu. savanoriškai. Šaulių paskui prikvies dar ko nors. Jėzus Marija. Mums to vargo nereikia. Gerai. Ir. Va. Dešimtas. Skaičiukas 10. Skaitant mane 2, 4, 6, 8, 10. Paulius D. 100 metų. Jau per plauką, ne? Per plauką. Taip, tai kur tas mūsų antrasis Paulius? Gal dienyną reikia sužymėti? Komumas, pum pum pum. Nu, pasižymėt, tai pasižymėjo, bet tai. Jo, nesigirdi. Jeigu pradėsi girdėtis, pasakysiu. Bet kol kas tai tyla. Okay. Vis dar nesikirčiu. O, dabar jau girdėsiu. O. Na, aišku. Tuoj pasidalinsiu. Na, šiaip tą uždavinį su tortais aš kaip ir sprendžiu. Okei. Tai gerai, tai tada galėsi tą laikrodį. Kur per vidurį. Laikrodžio net nepasižiūrėjau, užmiršau. Tai nieko. Tai va, ta proga galėsi. Paliksim kam nors tortus, kad kam paspręst. Taip. Pasidalino Ekranas. ekraną. Jo, pavyko. Pavyko. Taip, o aš net užduoties tikriausiai neturiu. Šitos. Tortus tai nežinau, padariau tai, bet čia be jokio foro tiesiog man išlogina vis tiek kaip ir atsakymą teisingai. Jo, ja, čia forų nereikia. Čia grina formulė viena.
Pakybo vaizdas, ne. Nes aš matau, kaip ir šitas editorius buvo bandomas paleisti, bet pakybo. Ar kažkas tokio. Dabar tiesiog sukopinau užduotį Atit iš pala su dviem tavo monitoriais. GitHub'o. Jo. Aha. Bet tam pačiam monitoriui iš tiesų viską dariau. Keista, nes aš matau tą, kuriame yra skaičiuotuvas. Skaičiuotu. Ai, skaičiuotuvo matot jūs. Jo. Palaukit, tada nelabai gerai. Nelabai gerai. Netikėta šiek tiek posakys. Jo, nes paskui kaip ir mačiau editorių. Nežinau, ką ten primaigiai, bet buvo ir editoriaus vaizdas. Va, dabar turiu šitą tarnintis, nu. Kaip dabar? Va, va, jau geriau. Dabar biškinėjau kiti labus, neskaitysiu užduotį ir Ja, bandysiu kažką mąstyti. viskas normaliai. Žinau, kodėl čia tikriausiai turėjo būti daug gyvo. Su mane, ai gerai, čia nusikopijavę. Čia negerai. Nes underscore'ai pas tave yra vietoj kabliatuškių. Arba, ne kabliatuškių, jo čia daugybo, Jo, sorry. daugybos. Ir 12 trūksta backtick.js ir paskui Aš 20. tiesiog paprastai nusikopijau iš to GitHub'o, tai man dėl to. Ai, supratau, ok. Jo, kažkas tokio. Ir tada Gerai, pala. autoformatas įdomus suveiks ar ne, kai išsaugosi? Ne, Ne, nesuveikia. keista. Na, nesvarbu. Ai, nebent už 13 gale reikia rašyti JS dar papildomai. Užbėgti tik iš karto. Gal tada jis įsireaguos. Jep. Jo, veikia. Okay. Kai išsaugus turėtų formatuoti. Ne, neformatavo. Lol. Bet spalvas atsirado. Jo. Yeah. Na gerai, leiskim tau susikaupti. Bandau suprasti, o kuo čia palas skiriasi tada nuo šitos funkcijos. Jeigu vis tiek duotas nuo dešimtos iki pirmos Tai per valas. pabandyk paleisti, žiūrėk, 22 eilutė yra vienokie išvis. šitie nustatymai. Įdėk nosį, pamatysi, kas gausis. Klaidą parašiau. Nieko. Nemažai erorų.
Na, bet jisai čia CSS bando paleisti. Tai kaip ir dzam šitoje vietoje. Dabar labiau klausimas, kodėl jisai apskritai nieko nespausdina. Na, ne. Gerai, pirmą galime įstikinti, kad JS apskritai pasileidžia šitas. Tai pavyzdžiui, ten prieš paleidžiant funkciją, vat, 8 eilutėje, pavyzdžiui, gali pabandyti išspausdinti, hey, let's go, žinai. Bent įsitikinsim, kad šitas failas važiuoja. Ok, yra. Važiuoja. Bet va funkcija neveikia kotais. Va, gal kažkokia tai gramat sintaksės Ne. klaida. Ne. Įsiskaityk būtent į parametrus. Ir tada pabandyk pažiūrėt, kas gaunasi. Nes kol buvo Ai, čia gal tai, kad atvirkščiai nori. skaičiai, tol viskas veikia. Žesnis skaičius tikriausiai antras. Tiesiog tavo foras nepraleidžia. Nes jį prasideda nuo, nu, grubiai tariant, 22, o sako galima tol, kol mažiau už vieną, mažiau arba lygų už vieną. Tai be šansų. Ir net nesukaisi. Ai. Tai kaip čia pasidarius tada kažkaip. Va, va. Reikia apgaut kaip nors, kad rodytų vis tiek kaip daugiau. Gali būti. Galima netgi sakyti, kad jeigu nu optimaliausią variantą rinktis, tą būtent apgaulės būdą, tai reikėtų prieš forą kai ką perskaičiuoti. Ten tą iki, kad ne iki vieneto varytų, bet iš tikrųjų iki kažkiek kitiek. Bet reikia išmąstyti priežastį, kaip ir kodėl. Tai tiesiog, jeigu, tačiau ifas, prasme, jeigu praeina 24 valandą, tai tarkim, tos 24 tiesiog plus 60 minučių, nežinau. Nu, kažkas tokio. Iš tikrųjų ne minučių, bet tas iki parametras. Tai būtų tavo 24 plus 1 šituo atveju ir jis įvarytų nuo 22 iki 25 valandos. Tik, nu, vietoj Apie, vieneto tai čia iki. visiekia. Jo. Bet matai, kaip ir pats sakei, jeigu pervažiavo vidurnaktį, o jeigu ne. Ai, tai gal if, tai man čia pala reikia, nu jo, if aš tiesiog. Čia yra trikė. Pradžioje reikia lyginti su pirmu, nu, nes jeigu tau, pavyzdžiui, pirmą nakties ir iki antros nakties, tai jau užėk. Jeigu nepaeisi. Tiesiog iki daugiau negu nuo. Jeigu iki daugiau negu nuo. Čia gal dvigubą reikia. Pradžio pratikrinti, ar nuo yra daugiau už iki ir po to jau žaisti. Tai nuo ir gali būti daugiau už iki, tik tai tuo atveju, jeigu tas tai yra lipimas per vidurnaktį. Kitais atvejais neįmanoma. Taip, bet pradžio vis tiek tu turi įsitikinti, kad tavo nuo yra didesnis už iki, nes kitaip nėra prasmės tada tą tikrinti. Taip.
Tai tiesiog taip prašant, nepatikrinu to, jeigu iki yra. Nope, nes Ai, pala, ką aš rašau, nes biškį nesąmonė. pas tavo yra vienetas duotas, tai žinai, niekaip nesuvažiuos. Va, tai kai va šitą tenkina sąlygą, tai mes žinom, kad perlipai į vidurnaktį, po vidurnakčio. Ir tada reikia kažkokį pakeitimą organizuoti. Aš tai siūlyčiau gal, pavyzdžiui, trečios eilutės ifo uždarant įvestinį, numesti į naują eilutę, gražiau suformatuoti, tada matomumas geresnis. Tai čia kažkas turėtų būti tada 24 minus nuo ir plius iki. Ne. Bet iš esmės tai mums reikia pasiversti tą iki taip, kad jis atrodytų vėl funkcija kaip didesnis skaičius, kad tas Teisingai. foras veiktų. Jo, tai va tas tavo pakeistas iki kaip ir yra jau toks, kokio tau reikės. Tai tada jį būtų galima ir tame cikle naudoti. Ar naudodavo reikėtų pakeistas iki? Nu, tai va ten tas penktos eilutės iki reikėtų keisti. Ai, na ja. Va, jau būtų neblogai. Teoriškai, bet neveiks, paaiškės. Gerai, tai palaukai, čia vyksta tada. Siverčiai minutės. Čia jau turėtų būti didesnis skaičius, tai turėtų eiti ciklas, trukmė eis 45 minučių. Tada kas čia palaskaičiavome? Ai, padalinom į valandas ir suapvalinom į mažesnę pusę. Ir tada likutį paskaičiavom. Ko sąlyga rašo čia? Ai, palačiau ne tą sąlygą. Atidarytas pas tave jau yra. Tai čia tik pavyzdys yra, kaip turėtų būti susiskaičiavę. Kai bandysi išspausdinti. Palo tiesiog pasižiūri, ar duoda kažkokį gerą, ar. Jo, Ai, nu, duoda. iš vis nieko. Jis duoda, duoda ai, jo nu, rolą. defined. Penktoji eilutė at time. Jo. Penktoji eilutė. Jauti. Jis keistai elgiasi, ne? Atrodo, tas pakeistas iki yra neapibrieštas, kas reiškia neinicijuotas. Tai reiškia, nėra jokių nei konstantų, nei letų, jisai taip galvoja, kad tam pakeistas iki. Ir iš tikrųjų. Čia reikia įleisti tą patį. Ar F? Ne, Ai, ne, nereikia. aš. Nereikia. Reikia kai ką kitką padaryti iš tikrųjų. Nes. O tai, tavo šita funkcija turi tvarkingai skaičiuoti ir tą atvejį, kai bus sakyta nuo 8 ryto iki 11 ryto. Ir lygiai tą patį, kai sako nuo 10 vakaro iki ten pirmą po vidurnakčio. Tai reiškia, į ciklus daryti? ne, nebūtinai. Nu, įmanoma būtų, bet. Pakeistas iki lygų iki. Else. Būtent. Ja, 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 būtent. Tai. Šitoje vietoje tiesiog pirmiausia tau reikia pasikurti, geriausias va taip variantas būtų. Antroji dutė pasirašyti, kad yra letas pakeistas iki. Na, tai aiškis tiesiog naujas laino pakurk. Tai va pakeistas iki iš pradžių yra paprastas iki. Tai va. Tai čia yra paprastas variantas. Tada ketvirtoji konstanta išmesk lauk.
nes tu tiesiog overridinsi reikšmę. Va, ir gausis, kad jeigu yra normalios valandos, tai reiškia vidurnakčio niekas nepervažiuoja, tai galios antros eilutės sąlyga. Tai reiškia, išlieka tas pats iki. Bet jeigu tu pervažiavai vidurnaktį, nu, tai tiesiog prisidės 24 valandos ekstra. Ir tada tavo ciklas važiuoja. Nu va, tai pabandom šitą išspausdinti, dabar bent jau kodas pasileis, jau bus įdomiau. Ir matai, koks rezultatas gaunasi. Atrodo 24 valandos ir 25. O turėtų būti 00 ir paskui 01. Tai va, tai čia va, papildomas ekstra pakeitimas reikalingas kažkoks tais. Žemas switch. Ne, nereikia switch'ų. Tiesiog tada gal dar vieną čia eilutę rašyti? Gal, jeigu reikia. Tiesą sakant, turbūt užtektų, kad nepameluoti, jeigu tarpus išmesti, tai tris simbolius dar rašyti vienoje vietoje. Arba kitoje vietoje, nesvarbu kurioje. Trijų simbolių dar papildomų. To reikia pagalvoti, šiaip man smegenys lietai veikia. Viskas gerai, čia yra subtilu. Tai esminis momentas, kad pas tave, nu, pavyzdžiui, rodo 25 valandas, ne, paskutinis tas rezultatas. O iš tikrųjų turi rodyti vieną. Tai vat klausimas, kodėl, kame pakeitimas yra. Tai turbūt ant tų 24 valandų pervažiavimas, ne. Tai aiškis tarsi atimti. Bet iš tikrųjų galima kai ką kitko. Galima kai ką kitko padaryti. Nes kartais bus viskas normaliai. Tai pavyzdžiui, jeigu rodo, žinai, 8 valanda arba ten 11 valanda, tai iš 11 nereikia atiminėti 24. Kaip tik mes biškai sugadintume ten rodys minus kažkiek. Tais. Čia maždaug reikia tada tas valandas mažinti, jeigu viršyje. Ir tokiais atvejais yra procento operatorius liekana. Gal ką nors sumastysi, ką galima su liekana nuveikti. Gali pakartoti dar šiek tiek tą pačią logiką, kurią sakėjai, mašiau. Reikia tiesiog panaudoti procentų operatorių. Iš esmės. Nes jis dažniausiai suveikia va, tais atvejais tą liekaną kažkokį paskaičiuoja. Tai, žinai, ne visada gali matyti, kad jo, man reikia procentų operatoriaus. Tai aš tiesiog galbūt iš anksto, žinai, išduodu paslaptį. Tai ir paskui su laiku, su patirtim, žinai, ir pats pradėsi matyti, jo, man reikėjo procentų, reikėjo dar nuo kažkokio kito. Tai jo, paslaptis yra procentų operatoriaus panaudojimas. Ir yra dvi vietos, kur gali jį panaudoti. Faktas tai susijęs su valandomis. Tik pat klausimas, kaip panaudoti. Tai jeigu nori, žinai, gali nueiti pasižiūrėti, ką ten tas procentas galbūt tau galėtų suorganizuoti. Jeigu tu turi ten 27 valandas, bet tau reikia ten 3, tai kaip tas procentas žaidžia šitame reikale. Gali konsolę, žinai, atsidaryti, ten galbūt dar kažką paeksperimentuoti. Arba apskritai prisiminti, ką daro procentas. Padalina iš tam tikros skaičius ir liekana. Būtent, būtent. Nes, pavyzdžiui, 24 valandų, pavyzdžiui, neegzistuoja. Ai, 24 neegzistuoja. Nu, pavyzdžiui. Tai... Matai, čia paprasta dalyba pas tave, tai kaip ir netinkamas dalykas. Tai šitas skaičiuotuvai nemoka skaičiuoti to liekanos. Aš tai čia jau būčiau ifus užsakinėjęs. Irgi variantas. Irgi. Bet su ifais būtų ten irgi problematiškiau. Nors ne. Įmanoma. Ką, jeigu 24, jeigu daugiau nei 23, ten... Mhm.
penki devyni ir iš karto meti į šitą nulį. Galbūt. Bet tai iš ko dalint tada? Jeigu be ifo, o su to procentu. Nežinau, iš to kokio turbūt didžiausio galimo varianto kažkokio. Ir man tai čia ne ketvirtoji eilutė reikėtų pakeitimą daryti. Ne. Blem. Ketvirta yra Nu tai. tabula. Jeigu ten 24 procentas 24 ir jeigu lieka kažkas, tai tada. O koks rezultatas būna, kai būna 24 procentas 24? Lieka, nors tai nebūtų. Tai nulis, ne? Nulis, jo. Ok, o jeigu 25 procentas 24? Tai tada jau liktų tenais. Kiek? Būtų lieka. How much? Ne, nesuskaičiuosi. 3. 3. Nuoj, ne. 25 procentas Vienas. būtent. Vienas. 27 procentas 45. Taip, 27, tada taip. Bet esmė, kad lieka, na lieka tiesiog. Tai Būtent, jeigu būtent. lieka, liekam. Tai bet čia vis be ifo tai rašyt apiforminta. Septintą gali ištrinti lauk eilutę. Okay. Tau reikia arba va dabar septintą, arba devintą eilutėje kai ką pakoreguoti. Aš siūlyčiau septintoje kai ką dar rašyti, tiesiog procentas 24. Jo, gale. No, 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 no. Išoriai. Biškį nesuprantu logiškai, ką rašau čia. Viskas gerai, pasižiūrėk rezultatą. Jaiks. Devintoje buvo geriau. Gali būti. Valandos, tai kaip ir susitvarkė, minutės kažkas biškį sugadino. Auči. Tai gal tada perkelt į devintą eilutę šitas tris ženklus. Prie valandų. Okay. Pabandyk parašyti ten, kur yra 22 vienas, uždėk kokį didesnį skaičių negu vienetas. Nu, kad ir 3. Variavo. Tai tada, matai, dar toliau skaičiuoja vėl tvarkingai valandas. Nes kas nutinka, kai yra 24 valandos, tu dalini iš tų 24 lieka na 0. 25 lieka na 1, 26 lieka na 2. Tai, aiškiai, visas 24 jisai vis eliminuoja ir eliminuoja. Pasilieka tik tiek, kiek yra naujoje dienoje valandų tarsi. Jo, okay. Toks įdomesnis. Tai teoriškai, jeigu, pavyzdžiui, norėti dar tinkamai suformatuoti, o uždavinį pavyzdį yra nurodyta, kad visgi valandos irgi turėtų būti dvi ženkliai atvaizdavimą turėti, ne, 0,0 ir 0,1. Tai, žiū, ten jau reikia kažką tais dar pachimyčiant biški. Tai jau vėl panašiai kaip su minutėmis, kad yra, kad kada tas nuliukas priekyje dasirašo. Iš esmės, bet tai, o kaip čia jau, kai ternari tai padaryta, tai pačioje eilutėje dar ir su šitu reikia tada. Ai, tai tiesiog gal ends, čia galima. Ne, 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 čia tau nieko nereikia, minučių niekas nekeičia. Valandos, minučių neįtakoja. Tas pas tik tai h turi. Mes turime omeny, kad pirmasis doleris laužtinis dalis turi iš esmės turėti panašią struktūrą, kaip kad yra su minutėmis. Nes pirmieji stavo šitie restiniai skliaustai kalba apie valandas, tada yra dvi taškis ir tada yra minučių dalis, kas yra visiškai atskiri dalykai.
Tai jeigu mažiau nei 10, tai tada prideda 0 Pasidomiai. tiesiog. Pažiūrim, kas bus. Bus fun. Ok, vėl grįžo 25, 26, ne? Gavo. Ne, ne, normaliai. Nedidelis trūkumas yra tik tai. Va, kažkas va šito vėl procentų 24 yra ne tiesiog nedarašyti, nes tu palieki originalias valandas, kurios ir buvo, tau reikia ten tos sumažintos versijos, kur yra va tam Tai, plius h, dvitaškis h. tai gal tada geriau padaryti šitą prieš tą konsolės logą H apsirašyti su tais procentais iš pietų. Galima. Geresnis pasiūlymas. Tai reiškia, už aštuntos eilutės reikėtų perrašyti kamerą lygus H. Tai va, tai tenai es paskui yra spausdinimo dalis, kur yra plius H, dvitaškis H. Tai ten turi ir atvaizduoti tą modifikuotąjį variantą. Nu va, ir ledas. Toks. Ledas tai man ir smegenyse, kai reikia gyvai mąstyti, tai tada tiesiog kaip viena linija į tamsą. Įtari. Tai va, dabar žinai, kaip aš jaučiuosi. Jo, man reiktų pasirepetuot prieš paskaitą 5 kartus su savim. Tai nieko. Visus sprendimus. Eini, improvizuoji ir normaliai. Nu, gerai, ačiū tau. Nu. Taip, geras sprendimas. Geras sprendimas. Kas nori tortikus arba galbūt tą patį vėl laikrodį bandyti paspręsti. Ai, teisingai. Teisingai. Pas mus gi nėra norinčių. Next. Ai, nu gerai. Nulis, tai aš iškritau. Shit. Taip nesąžininga. Bet pala. Iš kur nesąžininga? Nes kai iškrenta 10, tai iš tikrųjų reikia pradėti skaičiuoti nuo nulio. Aha. Tai. Arba mes plov plus vienas. Būtent. Reikia va taip padaryti. Visada. Kas čia pas mus 2, 4. Haha, jau genijus. Prisikalbėjau. Tai gal mes plov be plus vieno. Ja, mes plov plus vienas. Ups, korta krito. Jo, ne kažką. Tuoj reikėjo čia biškai man machinaciją pasidaryti. Virginijus dar dieninė nepasižymėjo. Pastebėjau. Dan. Perfekto. Atsiprašom, kolegos, šiandien reikia kitą kompą persijungti.
Ar gerai gydėsi beje? Prašom, prašom, neskubėk. Nu, girdisi garsas normaliai. Girdisi viskas gerai? Kol kas normaliai. Tai o dabar ką mes sprendžiam? Nežinau, kurį nori. Tai šitą jau sprendėm likti, ar čia dar kažką reikia? Tai tada gali torčikus. Patik, čia bus ne, kitam kompiuteriui nebuvo sukomitinta. Sakė, saulės šitas ateina į žemę, tai gal čia stabdo internetą. Nu gerai, tai jau kaip galima kažką bandyti. Ten šėrino langą. Okay. Matos? Yep. Tai šitas mums jau kaip ir spręstas, ne? Turbūt. Dvidešimtas. 20, jo, ja, žiūrėjau, ar šitam viską mes sprendėm. Jo, viską. Garsas Eugenijo pradeda grybauti. Nu, aš tai atsitraukiu, tiesiog tyliai savo pasiūlymą. Nu, tai... Taip, šventė dalyvauja iš žmonių, turim į griptuotą. Nu, tarkime taip. Ten netgi septinta eilutė yra viskas, ką tau reikia. Iš esmės septinta, devinta kartu paėmus. Žmogus turi gauti identiško dydžio komparavo ir kiekvienas kartas yra identiškas sistemo Z normų. Tai čia yra mūsų tortas. Mhm.
gramų turtų, kurios kiekvienas žmogus. Turtų kiekis. Dabar gramų, ne? Reiškia. Aš. Restiniuose sklausti sąrašyk. Restiniuose? Ai, Būtų tiesiog neblogai. kažkokia patakė. Ne, ne, nepastebėjau. Ir to aš eisiu go live, nes nesu kontroliuot aš. Turto tabulas. Nesupratau. Kas ten blogai? Turto gabalas. Ko jis prie jos pakabinės? Nu, panašu, yra, yra klaida kažkur tais. Prie jis? Nu, jeigu kintamieji sutampa, ne, tai jos pažymėsi skirtingose vietose. Bet lygiai tas pats galioja ir funkcijų pavadinimam. Tai jeigu tu paklikinsi ir matys du atitikmenis, tai juos pažymės. Bet pasirodo, netitinka pavadinimai. Ai. Nu. Jau kažką prigamino, pridirbo. Specialiai. 3000 gramų. Vartotojų kiekis. Svoris. Panašu, kad jis. Tada. Koks yra gramų tokio kiekvienam žmogui? Supranti. Ok. Nu, tiek gavosi. Nu, blogai. Blogai. Nu, blogai. Nu, turėjo būti 10 gramų mažiau. 10 gramų mažiau. Nu, tai. Nu, nes komentaras. 176. Jo.
Mokesčio, Tai šis mokesčio. nesutinku, Tikrai. aš Aš sutinku. atimam iš žmonių lyčinę tortą. Na, Reikės kodėl su skaniai. 176 klausimu? Nu, va, todėl, kad uždavinys taip yra suformuluotas. Bet tai niekur nepasakyta, kad yra mokesčiai. Pasakyta, yra kai kas kitas pasakyta. Tai suplant iki žemesnė pusė, nu, nu, čia ne vienintelis faktorius. Gerai, gali ir šitą suplant. Trečias punktas. Bet... Pirma sakinio dalis. Kiekvienas žmogus turi gauti po identišką dydžio torto gabalą. Būtent, būtent. Tai jeigu aš dabar... Tu jau patikrinsiu. Nu, žiūrėk. Tu jau patikrinsiu. Ne, ne, blogai suskaičiuosi. Aš tau rimtai sakau, blogai suskaičiuosi. Kodėl? Jeigu aš padauginsiu... Aš dėk, aš dabar tau parodysiu vaizdą. Jeigu aš dabar porciją padauginsiu žmonių... Ne, aš sakau rimtai. Turėčiau gauti tą patį. Aš sakau, blogai ne, ne, aš suskaičiuosi. Patikrinti. Tai aš žinau, matematika bus gera, bet neteisinga logika. Neteisinga logika. Nu, pasižiūrėk į mano ekraną. Negaliu pasinėti dabar. Ai, nu, įsivaizduokim. Ką čia galim gerai įsivaizduoti? Kiek yra... Yra tortas. Yra... Iš centro... Va taip, ne? Sakom, jeigu va tokie būtų gražus gabaliukai, čia aiškia statuks kampas, tai tokių maks gražių gabalų būtų keturi. Teisingai? Tai aiškia, lygiai keturiem žmonėm atitektų po va tokį ketvirtį torto. Viskas labai paprasta. Tuo tarpu, jeigu yra torto kažkoks gabalas, kurio kampas alfa yra, aš nežinau, kiek kokia čia dalis klius, bet įsivaizduokime, kad kliūna 70 laipsnių. Ok? Čia aiškia, su paveiksliuku neprivalo atitikti 70, bet bus arti. Tai visgi, kiek va tokio dydžio torto gabalų atitenka iš vieno torto? Keli žmonės galima pamaitinti. Nu, bet sąlygoje taip nebuvo pasakyta. Okay. Jeigu būtų pasakyta, kad porcijos dydis yra toksai, tai ne, tada ne, viskas taip. Sąlyga dar griežtesnė yra. Kiekvienam turi atitekti identiško dydžio porcija. Nu, tai po 176 gramus. Ne. Nežinai, kas yra dydis, reiškia. Reiškia, yra va toks, va, tokia išpjova. Visiems identiška išpjova. Kas reiškia, kad kai aš dalinsiu va šitą torto dalimis, va, bus 5 laimingi žmonės. Ir va šitam liks ten 10 laipsnių nepanaudotų. Nu, ir aš jam atskirsiu nuo kito torto gabalą. Kas reiškia, jis gaus du gabalus, o ne identišką gabalą visi žmonės. Jis net nepastebės. Tai dabar supranti, kur yra šuo pakastas. Tai yra du gabalai, bet ne identiški gabalai kiekvienam žmogui. Nu, matot, aš nesupratau sąlygos. Sąlyga, aš netgi ne, vakar, aš vakar ruočiau aš vieną vakar, dalyką. Aš vakar, palauk, ne, ne, palauk. Aš vakar vakare sakiau, kad aš pabėgau, tai aš to šitos aiškinimo negirdėjau. Aš tiesiog, tiesiog sakau, kad man gabalas, jeigu būtų, sakysim, nedalomas gabalas, tai taip. O čia mes kalbam apie svorį gabalą. Ne, aš klausiu, ne, aš klausimas yra, kokio svorio bus gabalas, bet uždavinio sąlyga sako, kad visi gabalai turi būti identiški. Nu, tada turėtų būti pasakyti, nepadalinti, ne iš dviejų dalių. Ne, iš vienos tas ir pasakyta, identiški gabalai.
Eugenijau, nesiginčyk, mes čia visi pasimovėm ant to. Ta, nu, aš suprantu, bet aš tiesiog šiaip sakau, kad čia tas pats, kas. Čia gero. Ta prasme, įsivaizduoju, kad mašinas reikia dabar dalinti. Taip, like, taip. Seriously, tai jeigu reikia tai ten, mašina. nežinau, po dešimtadalį mašinos subinės sudėjus, gausime vieną pilną mašiną. Tai nuvažiuokit į Kauno turgų, pamatysite. Esmė yra tame. Tai identiški gabalai. Turi būti forma visiškai identiška. O tai negali būti du maži gabaliukai, kurios sudėjus atrodys, kad yra vienas didelis gabalas. Tai nėra gabalas identiškas. Tai vat. Klausimas, kaip sprendžiam šitą. Paulius. Turi vieną mintį. Mhm. Nu, kadangi yra 17 žmonių ir yra 3 tortai. Taip. Tai susižinom, kiek į kiek dalių realiai padalinti. Tiksliau, nu, žmonės padalinam iš 3 tortų, sužinosim, kiekvienam tortai tenka žmonių. Teisingai. O po to pasiskaičiuosim, kokie gramų. Ir iš mes. Vieną tortą tam. Ir kiek vienas tortas gali pamaitinti žmonių mūsų atveju? Max? Nu tai. Šešis. Plius minus. Lygiai. Šešis. Tai va, tai kai štuką dalinam iš šešių ir gaunam vieną šešį šešį. Tai ir visas suktumas. Taip, tai sprendinys. Sprendinys. Reikia išspręsti gal pradžioj su tuo laikrodžiu, nes pas mane jo trūkumas yra. Ar su startu vėliau. Žodžiu, pas mane irgi trūksta laikrodžio sprendimo. Situacija, pam pam pam, šį čia paskaičiuokim, buvo minutės. Čia netgi visgi verta, aš dabar galvoju, buvo kartais įrašyta, kažkurgi rašiau, kur yra tas sprendimas su kitais apvalinimais. O kur rimtai, o kur jis yra? Aš jį ką ištryniau? Ok. Tai užu. D. Taip, taip, taip. Perrašysiu, kaip skaičiuojamas laikas. Tai laikas. Laikas yra skaičiuojamas į procentą 60, liekana, likutis, nepanaudotų valandoms minučių kiekis, o valandos yra iš visų minučių atėmus panaudotas minutės ir padalinus iš 60, čia gauname normalias valandas. Tai paskui, jeigu gerai, galima gal šitą įsitikinti, kad jisai vis dar veikia. Jep, šitas vis dar veikia. O jeigu paskui įdėti tą 22.1, tai, wow, o kodėl jisai, ai,
kas darosi neteni peistanta. Mašyčia. Ne? What the f... Kodėl tu nevažiuoji? Serveris paleistas, paleistas. Ai, jisai nespausina, gi teisingai. Lol. Nespausina šito varianto. Nes antra diktis nevažiuoja, nes ciklas sako, jau yra per daug, tai neleisiu tau suktis. Tai šį čia galima perskaičiuoti, kad iki reikšmė yra lygi maždaug tam. Jeigu tavo iki, ne visai, jeigu nuo yra daugiau už iki, tai mes prie jo iki yra 20 plus 24, o šiaip paliekam normalią reikšmę. Į klaviatūrą nepataikau. Tai čia su tais ifais atitikmuo perrašyti. Tai jeigu taip yra naip, pas mane pradeda veikti. Jei problema šį čia atsiranda, kad tos 24-25 valandos, tai šitoje vietoje su tom valandom, kurias reikia spausinti, tiesiog dar prie visko dalinam iš 24, bet jau procentinę tą išaišką. Ir tada dalykas vėl gražiai konvertuojasi. Kadangi reikia nuliukų priekyje, tai šį čia sakom, jeigu mažiau už 10, tai bus nuliukas plus h2.h. Viskas. Tai čia su tuo laikrodžiu, kai reikia eiti per parą. Nesvarbu, kurį laiko intervalą pasirinkti. Čia turbūt yra bene optimaliausias variantas. Šitą išsaugosiu. Ir galima jį sukomitinti. Tai čia aiškiasi, nežinau, visos paros laikrodžio sprendinys. Tai labai panašu, ką sprendė Paulius. Tai tiesiog pasirinkimas buvo kitas. Mažiau logikos rašyti. Galimai. Galite panalizuoti, kame matematika. Arba pasirinkti Pauliaus variantą. Tai galite paprašyti, kad jisai įkeltų kažkur į čatą. Paskaityti arba jo GitHub'ą užeiti, panalizuoti. Tada kas liečia tortus. Ir pom pom pom. Aiškia, galima viską išmesti lauk, pasimti tortų variantą. Va šitai fa. Tai ši čia idėja yra, kad jeigu visiem turi kliūti identiško dydžio torto gabalas, tai aiškiasi, kad kažkam negali kliūti po mažas dalelytės arba tuos trupinius iš kitų gabaliukų torto. Tiesiog, nu, būtų tipo negražu, ne? Tai nebent savo pasilikti, bet uždavinys ne apie tai kalba. Paskui viena iš problemų yra pavadinimo nesutapimas, dėl to būtų nepasileidęs. Tai kol kas undefined gražina, nes mano returnintų nuliuką. Tada returnins nuliuką. Palauk, kas čia. Kažkas čia atvyko ir kažką nerodo Teams'ai. Tai idėja yra, jeigu yra 17 žmonių, kiekvienas tortas turi išlaikyti kažkokį optimaliausią žmonių kiekį vienam tortui. Tai aiškiasi bus žmonių per tortą. Tai aiškiasi žmonių kiekis padalinsime iš tortų kiekio. Tai čia gausis skaičiai su kableliu. Tai jeigu išsiloginti ten tą žmonių per tortą, tai gausim ten 5 kablis bla bla bla.
Tai kadangi mes daugiau tortų neturim, nes jeigu mes pasirinksime 5 žmonės per tortą, o turime 3 tortus, ne, tai reiškia, iš viso galėsim pamaitinti 15 žmonių, bet turime 17. Tai reiškia tada, kad iš tikrųjų vienas tortas turi pamaitinti 6 žmonės. Tai reiškia, šitoje vietoje reikia falinti į viršų. Sufalinusi viršų gauname, kad yra 6 žmonės per tortą. Tokiu atveju, reiškia, galutinis rezultatas yra torto svoris padalintas iš žmonių per tortą, ne, ir padauginta iš 1000, nes čia tipo gramai. Ir būtų galima ir taip palikti, bet tada problema yra tie visi skaičiai po kablelio. Tai mes juos dar su apvalinam į apačią ir gaunasi 176 gramai vienam žmogui. Tai vat. O toks tas sprendimas su tortais. Toks tas sprendimas. Tai reikia ir šitą sukomitinti. Tortų sprendinys. Ir išsiųskim. Ok. Žinutės spalvoja. Man tai atrodo, kad dingo žinutės kokios, tai bet kaip ir nerodo, kad ištrinta. Nežinau. Labai keista. Labai keista. Taip. Pagalvokim. Pagalvokim, pagalvokim. 15 minučių. Jo, reikia dar sumastyti kokį uždavinį. Arba, nu gerai, galim ir po pertraukos pamastyti.